Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Tarp keturių sienų. Laidą tarp keturių sienų remia portalas apie nekilnojamąjį turtą ntnaujienos.lt. Labą dieną, gerbiami Žinių radijo klausytojai. Šiandieną su jumis laida tarp keturių sienų. Aš šiandien ekspertas Mantas Mikočiūnas. Šiandieną studijoje, kaip visą laiką, kalbėsime apie nekilnojamą turtą, bet nekilnojamą turtą šiandieną kalbėsime iš investicinės pusės, lyginsime galbūt su kitais investiciniais instrumentais ir pas mus svečiuojasi verslininkas, daug pasaulio matęs, Lietuvos Elonas Muskas, galima sakyti turbūt, Ilja Laursas. Sveiki, Ilja. Sveiki. Labai malonu jūs matyti ir mano pirmas klausimas iš tikrųjų, tai kodėl lietuviai taip yra pamėgę tą nekilnojamą į turtą ir kodėl jie taip mėgsta tiek investuoti į nekilnojamą turtą, tiek turėti savo nuosavą nekilnojamą turtą? Gal nuo antros klausimo dalies pradėsiu, tai manyčiau, kad pirmas dalykas yra kultūrinis. Tiesiog nesame amerikiečiai, kurie migruoja labai dažnai. Tai tiesiog, kai migruoja, tai be abejo labai nei naudinga, nei patogu prisirišti prie turto vieneto, nes kiekvienas turto keitimas yra kaštai, yra tam tikras procesas, sunkumai, resursai, panašiai. Tai kai vidutinis amerikietis keičia darbą ir kartais ten per 1000 kilometrų migruoja ten kas met, tai to prisirišimo tikrai nėra, tai nuomojami būtai yra daug dažnesnis scenarijus. Tai sakoma, kad pirmas butas arba namas pas amerikietį nuosavas atsiranda 40-45 metus, būtent dėl to, kad tu dar nežinai, kur gyvensi, kaip gyvensi, kokį darbą turėsi, kokias pajamas turėsi, tai tiesiog lankstesnis, patogesnis yra grinai nuomojamas turtas. Tai vienas dalykas, antras dalykas, kol kas nėra dar tokios populiarios gal tos investicinės žinios, o kaip kitaip sutaupyti, išlaikyti savo turtą. Tai mano žiniom apie 80% nacionalinės vertės vidurkis žmonių santaupų arba turto yra būtent nekilnojamas. Nes tai aiškiai suprantama, matoma, visa kita yra kažkokie ten finansai, kažkokios tai akcijos, kažkokie fondai, nepažįstama, nesuprantama. Žmogu labai būdinga, ypač kai ir tai yra vertė, ypač kai yra tai didelė vertė, tai yra gyvenimo santaupos. Mūriukas, plyta. Aiškiai, čia plyta stovi mano, netgi jeigu karas bus, tai gal ir neatims, o pinigus tai nurašys momentaliai. Tai pasakyčiau, tos dvi priežastys yra tokios lemiamos. O kas tai lėmė? Tai yra posovietinis toksai mentalitetas žmonių? Dalinai taip. Nes be abejo, tas sovietinis mentalitetas iš principo ištrynė tokį dalyką kaip finansų valdymas, kaip investicijos, va tiesiog neegzistavo ir viskas. Taigi to nei kultūros, nei mentaliteto, nei žinių, nei praktikos, nei netgi patogių paslaugų neatsirado. Tai vėlgi turi tokią statistiką, kad jeigu vidutinis amerikietis laiko akcijose, tai yra fondiniai rinkoje, apie trečdalį savo gerovės visos, tai vidinis lietuvis apie 2%. Tai va, matome tokį, vidutinis europietis apie 15-20%. Tai va, tiesiog matome tą tokį atotrukį. Be abejo, kai ir tėvai mano pirko akcijas ar supranta, kas yra rinka ir valdo savo pensiją, savo gerovę, savo senatę, gali sau leisti keliauti po pasaulį kaip vidutinis amerikietis. Tai aš to matau, be abejo, aš to naudojasi, tai vėlgi tiesiog ištrinimas nuo per sovietų laikotarpį. Nu, iš esmės lėmė tai, kad po nepriklausomybės, dar kuriam laikui praėjus, kur susitvarkė bazinę gigieną bankinę, nes tikrai turėjome turbulenciją ne vieną ir ne kitą, tai sakyčiau, tik tai kažkur tai jau post 2000-ieji, iš principo susidarė sąlygos, kad iš principo ten bankai jau buvo pakankamai patikimi, įstatymai buvo galiausia priimti pakankamai patikimi, tai iš principo galim buvo pradėti. Na tai mažiau negu vienos kartos, sakysime, laikotarpės tą sąmoningumą, tai tikėtis, kad dabar visi viską žinos, tai būtų naivu. Tai sakyčiau, judame link ten, vėlgi augimo tempai, gal to finansinio raštingumo tikrai auga, bet tai užtruks, tiesiog užtruks. Jūs susidurėt ir skaitot pranešimus ir studentams. Kaip tarp kartų tai skiriasi ir ar labai skiriasi, sakykime, gal tai yra tiesiog senosios kartos įprotis investuoti nekilnojamą turtą, turėti būtinai savo nekilnojamą į turtą, ar kaip jaunimas tai žiūri? Šiaip atsakysiu vieno automobilių dileriu.
žodžiais, nes automobilių rinkoje panašiai jaučiasi, sako dabartinė, sakysime, karta labai skiriasi. Tai tie, kurie yra 40 minus, neperka naujų automobilių. Tiesiog neperka, nes gyvenimo stilius kitoks. Gyvenu mieste su paspirtuku, keliauju per pasaulį, man nereikia automobilio. O nelaikau automobilį įvaizdiniu daiktu. Man nebūtina savo ego tenkinti to. Tas, vat, o 40 plus mano automobilis, nes dalinai tai yra apie mane, aš nepilnavertis pilietis, jeigu neturiu automobilių dar blizgesnį, didesnį ten ir dar brangesnį. Jo, ir be abejo, aš negyvenu tokio gyvenimo kaip jaunimas, tai aš turiu savo butą, aš turiu savo darbą, kur nuolat kasdien važinėjo ir panašiai. Taigi labai panašiai aš tą patį matau ir nekilnojam turte, tai tokia dvigubų sankirto yra, vat, sakysime, tas 40 tūkstančių ruožas. Tai pirma sankirta, tai be abejo sovietmetis, nesovietmetis. Atmetis. Tai visi jaunesni jau yra paragavę vakarų gyvenimo, kuris yra atveras, kur gali keliauti per pasaulį, kur neprivalai prisirišti, sakysime, prie vienos vietos ar prie vieno darbo. Tai yra pirma, sakysim, gal tokia priežastis. Antra, iš principo, nauja karta yra apie skaitmenizaciją. Tai man iš principo nebūtina kažką tai turėti. Aš gyvenu tik tokį Instagram'e ir ten mano gal toksai pasaulis, kur aš turiu atrodyti gerai, ar turiu pasirodyti, automobilių turiu, neturiu, mažai turi reikšmės. Vėlgi tas mobilumas, tas nepripratimas, tas mentalitetas, kad aš visko dalinuosi, tai atvedė prie koncepcijų coworkingo, co-livingo, vėlgi nebegyvenu kažkur, tai ten nuosavam name gyvenu centre, važiuoju paspirtuku. Tai va tas labai aiškiai be abejo matosi ir tokiam gyvenimo modeliui nebūtina prisirišti prie turto. Jau nešneku apie tai, kad nu, iš tikrųjų šiais laikais be abejo ekonominės jaunimo galimybės yra šiek tiek mažesnis negu vyresnio amžiaus, tai logiška. Taip, kapitalo mažiau. Nes nu, pradedant karjerą tu mažiau uždirbi negu jau pasivažiavus, tai čia faktas. Tai, bet jaunimas nebepasirenka ten pirmą, ten, nežinau, atlyginimą panaudoti tam, kad įnaša į automobilį, antrą ten būstą, ten ir panašiai, pasirenka tiesiog lanksčiau gyventi. Vėlgi, dalinai dėka tos skaitmenizacijos ir irgi truputėlį gal irgi taip tokios liūdnos ironijos, kad tas COVID-as be abejo dar papildomai prisidėjo, tai tikrai, kadangi man tenka labai nemažai bendrauti su startuoliais, o tai ir pagrindė jaunimas, tai vat vakar aš turėjau pokalbį, busikas Portugalijai, busikai yra laptopas, nu ir migruoju per Europą, ir vat toksai atviras gyvenimas. Tai nebeprivalu sėdėti ofise fiziškai, ir vat kuo toliau, to mažiau tą darau. Mobilumas dar labiau įgauna prasme. Tikrai taip. Tai vėlgi taip, ekstrapuliuojant tos procesus, tai galima sakyti, kad jeigu kažkadaise aš privalėjau turėti būtą, kuriame gyvenu, tai dabar iš esmės aš nuomuoju būtent tas sąlygas, kur šiuo metu šią sekundę man yra patogas, ar tai būtų autobusiukas, ar tai būtų ten vila Portugalija, ar tai būtų dar kažkas tai. Tai aš kaip suprantu, tos tendencijos keičiasi ir Lietuvoje, ir jaunesnioji karta jau ateina su kitokiais įpročiais. Tikrai taip. Jau nebėra ne fasonas neturėti savo nekilnojamo turto ir gyventi tik nuomojamam bute, nes įprastai rinkoje turbūt jau tas, kuris, sakykime, virš 30 ir sukūręs šeimą, didžioji dalis jaučiasi Lietuvoje nepatogiai, jeigu jie neturi savo nekilnojamo turto. Tai tarp kitko irgi, jeigu lesite dar vieną tokią įdomų labai psichologinį faktą pateiksiu, taip, čia vėlgi tikrai nenoriu, labai kad įdėlti nors kokio šovinizmo vyriško ar dar kažko, taip, tai bet psichologiškai labai skirtingai. Vyrai, moteris žiūri į būstą labai skirtingai. Evoliuciškai, genetiškai, vėlgi nėra ne vienas, ne kitas požiūris blogesnis ar geresnis, tiesiog skirtingas. Tai jeigu moteriai namai labiau yra psichologinė vieta, mano čia šeima, laužas, maistas, tai yra psichologinė vieta ir tai yra ne tas pats kaip nuomotas butas. Nes tada moteris nesijaučia saugiai. Tai yra laikina, tai yra nepastovo, tai yra viskas, kas yra prieš moters vertybės. Tai vyrui kaip medžiotojai, kuriam reikia išeiti ten mamutą nužudyti, atnešti namo moteriai čia vat, ir dabar padėti, tai vyras dažniausiai žiūri į būstą kaip ekonominį vienetą, ar man pelningiau ar nepelningiau savo gerovę investuoti į būtent mano būstą, nes kitaip mokėčiau nuomą ir gal ekonomiškai tai būtų kai kurio atveju naudingiau, kai kuris ne, tai moteris labiau žiūri psichologiškai. Kad būstas tai yra daugiau negu pastatos, sienos ar ten ekonominė graža, tai yra mano ta psichologinė vietovė, aplink kurią aš kuriu šeimą. Maniau, kad tai yra labai tokia šventa ir teisinga priežastis,
Dėl to aš labai sakyčiau, nu, palaikyčiau va tokį siekį sukurti ne tik tai va tas komfortišką ekonominę gerovę, bet ir psichologišką. Bet reikia suprasti, kad tai tiesiog, vėlgi ekonomiškai kalbant, padidina nepagrįstą paklausą turto klasėje kaip turtas, nes atsiranda kitų motyvacijų, daug stipresnių negu vien ekonominių. Tai negalima, mano galva, atskirti tų visų priežasčių ir išimtinai žiūrėti nekilnojamo turtą kaip ekonominį kažkokį tai investicinį vienetą, kuriame arba naudingiau gyventi, arba naudingiau nuomoti. Taip, tai aš kaip susidurinti su klientais, perkančiais nekilnojamo turtą, galiu drąsiai pasakyti, kad daug svarbesnė perkant nekilnojamą turtą šeimoje yra dažniausiai moters nuomonė, moters pozicija, daug daugiau reikalavimų iš jų būna, daug daugiau smulkmenų jos pastebi, vyrai daug sukalbėsnėmesni būna ir daug paprasčiau pasirenka dažniausiai nekilnojamą turtą. Nu, nes vėlgi, kaminas ar paveikslas, nu, jokios ekonominės gražos neneša, bet kai kurie investuoja šimtus milijonus teisingai tikrai tai į paveikslus. Būtent, nes emocija ir taip toliau. Kita vertus, aš manau, kad dar vyrų yra statuso reikalas. Žinai, kaip ir apie tą patį automobilį kalbėjom. Tikrai taip. Kokį nekilnojamą turtą jisai turi. Bet čia tai senesniai kartai gal labiau. Vyresniai kartai, kuriai galės spirti papasakoti. Laikų kiekis Instagram'e naujesniai kartai yra stipresnė valiuta negu būto buvimas. Teisingai, teisingai. Prieš keletą savaičių pas mus svečiuose buvo sutelktinio finansavimo platformų atstovai. Kaip jūs žiūrite į sutelktinio finansavimo platformą šiuo metu Lietuvoje, nes jos iš principo taip pat pagrinde dirba su nekilnojimu turtu ir į nekilnojimą į turtą investuojami yra pinigai ir pakankamai sparčiai jos plečiasi ir populiarėja. Jūsų požiūris. Labai palankiai. Manau, kad tai yra sekantis evoliucijos etapos iš principo finansų sistemos kaip tokios. Jo įvertinus, kad suvaržyti reguliacijom bankai jo nebe taip lengvai investuoja nekilnojamų turtų apie kažkada. Yra labai daug suvaržymų reguliacinių, tai praktiškai daug bankų tai arba sumažinę, arba labai aukštus reikalavimus iškėlę, vėlgi spausdami valstybės ir panašiai. Tai iš principo judėjimas link demokratizacijos rinkos man labai imponuoja ekonomiškai ir socialiai. Manau, kad tai vėlgi ne paskutinis etapas, yra modelių, kurie dar pranašesni, dar naujesni, bet gal dar kol kas ant tiek naujoviški, kad netgi reguliacijos dar nesuderintos, bet grįžtant prie sutelktinio finansavimo, tai tiek nekilnojamam turte, tiek kitose sritėse, pavyzdžiui, startuolio finansavimas ar kai kurių judėjimų socialinių finansavimas, per tą crowdfundingą taip vadinamą finansavimą, manyčiau, ir demokratijos įrankis. Supratau. O dabar tas, sakykime, kalbant plačiąją prasme, nekilnojamasis turtas Lietuvoje, ar tai yra labiau tik tai vietinis reikalas, jūsų akim, jūs vis tiek matot ir žinot, galbūt ir bendraujat su užsienio kapitalu, su žmonėm iš užsienio, ar kažkam yra įdomu investuoti į nekilnojamą turtą Lietuvoje iš užsienio? Tikrai įdomu iš užsienio, tai tikrai nemažai yra tokių lokalių regionių žaidėjų, kaip nekilnojamo turto fondai, kurie, tarkime, aptarnavo Baltijos šalis, tai šiaip reikia labai atskirti gyvenamai, ir negyvenamai nekilnojamą turtą. Tai jeigu kalbame apie namus, būtus, tai čia yra gyvenamasis, tai be abejo, pagal apibrėžimą, tai yra labiau lokali rinka. Taip. Jeigu kalbame apie stambesnį, tai yra prekybos centrai, jeigu tai yra stadionai, ofisų pastatai, tai yra per stambus tam, kad va, tiesiog individui įpirktų. Vėlgi, tai reikalauja 100 milijonių fondų, kurie galėtų įpirkti ten tokį vieną kitą pastatą valdyti, tai tokie pinigai be abejo daug dažnesni yra tarptautiniam kontekste negu vietiniam lietuviškam kontekste, nors yra aišku ir vietinių žaidėjų. Tai čia be abejo kapitalas ateina, o tiesiog pasaulis plokščias ir visur, kur kapitalas jaučiasi pakankamai saugus reguliacinė prasme, teisinė prasme, tiesiog banaliai žiūri į gražas. Tai dabar, aišku, vyksta labai didelė turbulencija komercinė kilnojamo turto segmente, nes tradiciniai tie supirkinėtojai kvadratinių metrų arba nuomotojai, tai yra ofisai, tai yra prekybos centrai, tai yra pramogų, tai yra stadionai ar kino teatrai, ar pramogų centrai, tai yra restoranai, tai yra viešbučiai, o tas penketukas pagrindinių supirkinėtojų išgyvena sudėtingus laikus. Paveikti visi be išimties, labai stipriai paveikti COVID-u. Vėlgi pastatas, ekonomiškai kalbant, jo vertė išimtinai priklauso nuo gražos.
paskolos, nes vėlgi, jeigu tai nebėra emocinis butas, tai tada išimtinai investuotojas žiūri į gražą, tai santykį vertės, aptarnavimo, taip vadinamas grinosios gražos. Ir pasaulis, kadangi vėl yra atlošęs, tai yra investuoti Lietuvoje, investuoti Estijoje, ir investuoti Londone, kapitalistų iš esmės tas pats, viskas yra išskyrus dabar Britanija, Eurosąjungų ir vienodai apsaugota ir panašios taisyklės. Tai dabar, kadangi šie segmentai yra dramatiškai paveikti, tai tikrai turbulencija vyksta finansų rinkoje, būtent dėl to, kad šitos turto klasės komerciniai pusiai labai kenčia nuo viruso. Vis tiek susidurėt ir matot tą situaciją Lietuvos nekilnojamo turto rinkoje. Kaip jie vertina šiai dienai? Kokie jūsų akiminai yra? Vėlgi, labai didelė turbulencija, neaiškumas ir paralyčius komerciniai rinkoje. Va tiesiog vėlgi, nekilnojamas turtas išskirtinis ir tuo, kad bet kokios ekonominės turbulencijos pradžiai atveda prie užšaldymo fryzo, taip vadinama, tiesiog jokių transakcijų nevyksta, nes visi nesupranta, kas vyksta, nori suprasti ilgalaikės tendencijas, tada daryti korekcijas. Tai skirtingai nuo kitų ten akcijų rinkų ar obligacijų rinkų, ne taip greitai reaguoja krizės, tiesiog užsišaldo viskas ir po pusmečio, po metų, po dviejų metų kažkas tai pradeda koreguotis. Tai čia yra paralyčius ir neaiškumas arti panikos su tokiu visišku fryzu. Dabar tokios, nu, nesakysiu hiperinfliacijos, bet labai pagreitintos infliacijos lūkesčiai veda prie to, kad smulkėja investuotojai pasirenka kuo greičiau investuoti į būtent gyvenamąjį nekilnojamą turtą. Tai mano žiniom, būtų pirkimas, namų pirkimas, sodybų pirkimas labai pagreitėjo. Pritariu. Nes, vėlgi, nepaslaptis, kad valstybės tiek Europoje, tiek Amerikoje pasirinkė finansuoti dabartinę krizę per būsimą infliaciją, prispausdinti pinigų, kur šiandien padeda užkimšti skyles, bet rytoj poryt kažkam reikės gražinti. Tai vėlgi, silpnas verslas temps didesnių mokesčių. Nu, tai dažnas kelias, kur labai lengvas politikos požiūriu, tai yra būsimoji paslėpto infliacija. Tai tikrai tą baimę jaučiame, numatome, mes kaip investicinis fondas tikrai visame plačiame segmente nuo smulkių iki stambių. Taigi siekis apsaugoti pinigus, nu, šiais laikais nebebėgėte, ne maksimą televizorių nupirkti. Nebe tas lygis, tai perki būtą, nes jisai stovės ir vienai paitai išsaugos. Kitas dalykas, be abejo, COVID-as veda ir ilgai laiko, jau prie tokio totalaus perskirstinimo, kaip mano balansas laiko atrodo ofise ir namuose. Tai namuose be abejo pasidaro daug dažniau ir svoris jau mano buvimo yra namai. Tai dabar jau kaujama sako, kad jeigu ten anksčiau prabanga buvo ten biliardinė ar ten kausiai džymas, tai dabar tiesiog atskiras videokonferencijų ir nuotolinio darbo kambarys. Tai reikia atskiro kambario, taip. Nes svetainė nedarysi ir kitur nedarysi. Tai veda prie tokios padidintos, sakyčiau, paklausos gyvenamajam segmente, tai vėlgi grįžtant prie Lietuvos, tai akivaizdžiai matosi, komercinis yra neaiškumas, turbulencija, pokyčiai, bet frizas. Gyvenamasis yra pagreitintas pirkimas ir labai suaktyvėjusios transakcijos. Toks nedėkingas dalykas prognozė. Kaip prognozuotumėt? Tai trumpuoju laikotarpiu taip ir išliks. Be abejo, kuo šiaip irgi tokia savotiška ironija, kad kuo ilgiau užsitęsia krizė, tuo gal paspartina ir pagreitina žmonių norą atsikratyti grinųjų pinigų arba finansinių instrumentų susijusių su grinais pinigais. Nes vėlgi, kuo daugiau užsitęsia, tuo brangiau kainuoja šalims. Dabar vėlgi, palyginimui pasakysiu, kad jau dabar tokiai šaliai kaip Lietuva krizė kainuoja 10% BVP tiesioginių injekcijų ir apie 20% metinio BVP praradimas dėl ekonomikos sustabdymo. Tai kalbame apie visuminį jau šiuo metu nuostolį 30% BVP, palyginimui pasakysiu mūsų visas gynybos karo biudžetas, mes 10 metų spardėmės ar 1,1% skirsim ar 1,3%. O dabar 30 tai nurašome į krizę. Tai va tokio masto maždaug yra nuostoliai. Tai be abejo, tie nuostoliai kažkaip bus padengti ir vėlgi baime, kad tai bus galiausiai atsigulsant to pačio vartotojo yra tikrai aukšta. Tai manyčiau, kuo ilgesnė krizė, to gal didesnė ta baime ir to daugiau žmonės nori bet kokių pinigų atsikratyti, investuoti ir va, kadangi finansų rinkos reikia supratimo, plus yra labai daug reguliacinių barjerų, tu negali tiesiog paimti ateiti investuoti, vėlgi ar tai bankai, ar tai fondai, pradės taikyti krūvą klausimynų, procesų, biurokratijos ir panašiai šiuo metu nerealiai, o būtent nupirkti visiems galima, tai vėlgi mano žiniom, jeigu neklystu, patikrinkit skaičių, apie trečdalį būtų perkamų šiandien yra iš esmės investicinės tiklais, o negyvenamaisiais. Trečdalis. Taip, kažkur apie 30%, bet nu, turėkime omeny, kad jų visą laiką buvo perkama investiciniais tikslais kažkoks procentas. Tai tas... Bet transliavosi į didesnės transakcijų kiekį ir didesnės šiek tiek kainas, teisingai? Taip.
Tai va, ta perteklinė paklausa, reiškia, padidino bendrą apimtį ir paaukštino šiek tiek kainas. Ar teisingai suprantu iš jūsų išvalgų, kad nekilnojamas turtas neišvengiamai brangs Lietuvoje? Gyvenamasis trumpuoju laikotarpiu taip, ilguoju laikotarpiu bus korekcijos, bet ilguosis, tai spėjo metai 3-5 nuo šiandien. Komercinės flatai yra visiškas frizas šiuo metu. Nemanyčiau, kad labai skubėja, sakysime, ar tai fondai, ar nes ten bus turto turėtojų mesti kainas, bet kad tokios tikrai principinės korekcijos tiek dėl verslo modelių, o ką apsimoka iš principo turėti, jeigu ofise nenomuoja, prekybos centrai persikėlė internetą, viešbučiai neaptarnauja, nes nėra turisto, restoranai uždaryti, tai o ką iš principo su pastatais daryti, tai bus klausimas, bet tai ves prie tokio gal vidutinio laikotarpio kritimo, sunku pasakyti, ar 5% labiau, ar 30%, bet kad neišvengiamai atsikratinės nepajėgus landlordai, tai yra turėtai, arba fondai, atsikratinės turto, tai čia faktas, ir jau man teko susidurti su tais, kad tarkim, stambus regioniniai fondai bet tiesiog ieško papildomo finansavimo šiuo metu, jau numetė, sakysime, savo gal fondo vienetų kainos apie 30%, tai yra įkalkuliuoja tokį būsimai, gal nedugna, bet tokį nukritimą ir pajamingumo, ir rentabilumo, iš principo gražos, tai tą jau matome ir tiesiog ieško papildomų pinigų, o ko galima užkišti, metinės skilės, kol turistai nevažiuoja, reiškia, viešbučiai neužimti. Bet čia mes kalbame išimtinai apie komercinį sektorių. Bet tai yra nemažas sektorius. Tikrai nemažas. Tai sakyčiau, vėlgi, trumpuoju laikotarpiu frizas nieko nesikeičia, vidutinio spėjų bus tikrai korekcijos ir kainų kritimas. Be abejo, reikalaus toksai fondas labai stiprių investicijų konversijos į kitus verslo modelius. Man, tarkim, teko girdėti apie tai, kad masiškai ten viešbučius rengia planus, kaip konvertuoti į prabangius butus centre. Nes kvadratas iš viešbučio nebeneša jokios gražos, o būtent paklausa padidėjusi, tai gal patogiau prikurti čia tokių būtų. Tai aš irgi girdėjau tokių planų ir jau net ir virstančių realybę, kaip viešbučius planuojama yra tiesiog kambariais nuomoti ilgalaikiai nuomai. Bet vėlgi, tokie pokyčiai neateina greitai, nes konvertuoti viešbutį į, taikim, būtų pastatą, nu, taip, iš akies spėjų, tai yra 2-5 metai, maždaug tokio laikotarpio projektai. Tai be abejo, prieš, ir čia yra tikrai didelis investicijos, nes tu uždarai pastatą metam dviem, investuoja į patį statybas ir panašiai. Tai vėlgi prieš pasirašant va tokiam dramatiniam ilgalaikiam sprendimam be abejo valdytojai ar turėtojai tikrai nori sulaukti galiausia kažkokių indikacijų, nes gal ateis vakcinai ir po 3 mėnesių pamiršime, kas yra ta krizė, gal niekas nežino. Šiaip man irgi žavė, kaip greitai Lietuva grįžo normalų gyvenimą vasarą, kai pasibaigė karantinas. Tai toks įspūdis ten dalykais, tai nebūtų tų kelionių apribojimų, tai sakyčiau ir nematyčiau ir visi pamiršo, kas yra krizė vienodai vienodai vaikšto Gedimino prospekte, taip pat restoranuose ir panašiai, tai vėlgi tokiu greičiu, kaip mes nuvažiavome tą paniką, gal visai gali būti, kad mes ir grįšime taip pat greitai, tai tada bet kas pasirašęs ilgalaikiai struktūriniam pokatėm, nu tikrai praranda, tai manyčiau, kad tai veda vėlgi prie visiškas frizas šiuo metu, greičiausia korekcijos ir tokios ilgalaikės vidutinių laikotarpių ir gal grįžimas po kokių ten 5-6-7 metų į, sakyčiau, tą normalias gražas ir normaliai rinką, va, to komercinėm segmente. Dėkuoju, Ilja, už įžvalgas. Iš tikrųjų, mūsų laikas jau pasibaigė ir ačiū labai, kad atvykot pas mus šiandien į svečius, pabendrauti, pasidalinti savo mintimis ir įžvalgomis. Pas mūsų svečiuose šiandieną buvo verslininkas Ilja Laurs. Laida tarp keturių sienų ir NT ekspertas Mantas Mikočiūnas. Dėkuoju jums už dėmesį. Priminsiu, kad mūsų laidas galite perklausyti žiniuradijas.lt ar YouTube ir Spotify platformose. Dėkuoju dar kartą, Ilja. Malonu labai. Ačiū. Ačiū. Viso geriausio, likit sveiki. Visą. Tarp keturių sienų.